Rugsėjo 16 dieną mes sveikiname su jumis pagaliau sugrįždami į Klaipėdą ir pagaliau sugrįždami į BetSafe LKL pirmenybių tiesioginės transliacijas. 3 minutės jau sužaistos šiuose rungtynėse, kol kas 2-2, Valinskis po driblingo iš toli ir 2-5. Gabas Maldūnas kyla aukštai prieš Mindaugą Girdžiūną. Girdžiūnas gražiai suranda palegalinį liniją į kirtinį įsitimą Lambrechtą. Kamulį Žygimanto Janavičius. Ir aišku, žaidimas Lietuvos rinktinėje tikrai teiks pasitikėjimo. Gabui Deivido Gailio. Šelmakeris Sabeckis sudina ant suolo vietojo aikštėje. Valinskas, Martynas Vornas suranda Hodžibegovičių. Hodžibegovičių. Po 3 taškus. Gipsas ir Gailius labai daug žaidėjų surinko po 2. Pamatęs, jog Valinskas įdengia pats agresyviai žaidė Neptūnų žaidėjas. Čia geras Oreliko perdavimas ir Gabas Maldūnas. Kartą atakuoja kamuolys krepšyje. Sterlingo Gipso atsakas po driblingo iš toli. Šis finalo žaidėjas. Relikas braunasi per jėgą pro galinę liniją. Maldūnas kamuolys. Popovičius paleido Rutherfordą. Lipkevičius. Wow. Gipsas. Sveikis. Ir Gabas Maldūnas buvo išėjęs aukštai, Gipsas Lysna. Perdavimų skirsto ne taip, gerai kaip mėto tritaškis, Deividas ir Vydis. Greitame Fulinskis, tačiau atmetė kamuolį Gediminui Oreliko, Orelikas į baudos aikštelę, Maldūnas dar kartą taikliai. Netaiklus kamuolį atkovoja klaipėdiečiai, greitas jų išpolis, Sterlingas Gipsas iki galo, iš pokrepšio, dar du amerikiečiai. Sirvydė, tačiau nesiveržė Mindaugas. Į kairę praleistas Janavičius ir gynyba į duobę. Reliko geras perdimas Popovičiu ir Deividas Gailius. Na, dar nebuvo tada Lietuvos krepšinio lygos. Irgi vykdavo labai atkaklios dvikovas. Sirvydis. Per Maronkos rankas. Deividas wow. Sirvydis. Koks sudėtingas jo metimas. Vėl Hadžibegovičius lieka prieš vieną iš gynėjų ir vėl tas vienas iš gynėjų negali padaryti nieko. Koks Marokos blokas! Vienas vienintelis taškas neskiria komandas Girdžiūnas per Hadžibegovičiaus rankas. Iš toli metą taikliai. Keturių. Lambrechto užtvara. Gerai suvaikšto kamuolys. Orelikas 75-74. Valinskas, kaip peilį sviestą raiko Gipsui. Atakai 5 sekundės, prie jo Maldūnas per rankas, meta amerikietis ir pataiko. Ir pakartoja. Dar ieškojo Vytenio Lipkevičiaus, šis kamuolį link krepšio paleido, bet tą padarė jau po sirenos. 91-81.